Ką brangiai, sveiki susirinkę į mano naują video. Šitam pulteliui yra 4 metai ir aš jo dar nesuardęs. Tai pažiūrėkim, kaip jisai išsiardo. Įsimkim kraunamas baterijas. Ir jisai išsiardo iš tikrųjų labai paprastai, meluoju, kad nesuardęs. Va, koks žaidimas, pažiūrėkit, viskas nusitrynė yra. Čia dar guma yra ant šito. Bet matos labai puikiai, ant kiek naudotas yra, kaip ponas Bitlaukis sakė. Ir dar dėkui Bitplakiui, kad žiūrint jo video pasimokau, kaip reikia, nesulaužant plastiko. Tiesa, sulaužiau vieną dalį plastiko, bet išmokė, kaip reikia užkišus kortelę. Atkabinti plastiką. Va, glakt. Tai va, šitam pulteliui yra 4 metai ir aš neįsivaizduoju, kas ten viduj daros. Čia yra Xbox One S pultelis, bet manau, kad jie visi vienodai yra. Manau, neteigiu. Tai va, pažiūrėsim, kiek yra purvo, kiek yra visko ir kaip matėt, man labai padėjo siurblio tvarkymui skirti atsuktuvai. Tai va, 1, 2, 3, 4 varžtai yra. Blemba, čia su pliusiniu galėjau atsukti. Nes kodėl ardau? Ardau ne šiaip dėl kontento, nes aš tokiais dalykais neužsiimu ir aš tokiais dalykais nenoriu užsiimti, nes dažniausiai, kai aš pradedu ardyti, pas mane labai daug dalių lieka ir, išardyti galim kiekvienas, bet jau surinkti turi būti profesionalas. Ir įtariu, čia yra dar vienas varžčiukas. Turiu tokį įtarimą. Įtarimas numeris 1. Tiesiai nepasakiau, kodėl ardau. Ardau dėl to, kad kryželis labai užstringa. Kaip šokinėja. Tai daug kartų pasispaudžia. Aš įtariu, kad gali būti, apsidžiaugčiau, jeigu būtų tik tais purvas ir dulkės, bet pažiūrėsim, kas ten daros viduj. Ir vienas analogas nebeatšoksta. Tai pažiūrėsim, kas ten daros. Taip, čia kaip ir sakiau, yra 100% varžčiukas tenais. Ką jau, garantinio taip nebėra, nes 4 metai, kaip ir sakiau, yra šitam pulteliu. Tai aš galėčiau pasistengti kaip Bitlaukis gražiai nuimti, bet turbūt man taip neišeis. O gal, žiūrėkit, visgi gal ir išeis. Ups. Atsukam šičia. Ir žiūrėsim, kas bus. Ar žaisim daugiau Call of Duty, ar nebežaisim jau Call of Duty. Negi čia taip paprastai išsiėmėsi? Wow. Ir aš dabar galvoju, ar man tikrai reikia lyst čia į vidų, ar geriau nelyst. O, Maryte, kiek čia visokio šlamšto ir šiukšlių. Kaip čia šits, kažin? Pažiūrėk. Aha. Viskas, girdit, žiūrėkit. O šitam yra batai.
ir net užstringa, matot? Net užstringa. Tai turbūt žiūrėsimės naują pultelį, nes aš čia nieko nepadarysiu. Ar ir kitas užstringa, reikia pasižiūrėti. Ai, kitas irgi užstringa. Įdomiai. Oi. Nu, jau pas mane prasideda bairiukai. O viskas krent lauk. Nu, čia viskas, čia yra batai. Realiai kryžiukui, kiek matau. Pats kryželis, va, pažiūrėkit, kaip yra susidėvėjęs. Čia net nieko nebėra. Jau. Jau. Aš čia jau nieko nebepadarysim. Brangų žiūrovai ir oi, ne, žiūrėkit, čia dar bet kaip jo neįdėsi. Čia dar bet kaip, žiūrėkit, jo ir neįdėsi, čia yra viečikės. Nu taip, spaudos gerai, bet o kaip buvo šitą skardelę? Tai buvo? Čia kaip gudriai padaryta su plokštelė, prisispaudžia kryžiukas ir jį atmetinėja. Kaip minkot. O čia mes nieko nepadarysim, va, nėra trakšt. Ir mes jo neišardysim, o gal? Nu, pons bitlaki. Kon daryt reikia? Tu mane papasakok. Čia viskas įpilitauta, va. Sulitauta. Ir čia nieko mes nebepadarysim, man atrodo. Dabar bitlakis šauk turbūt ant manęs. Kon tu dara, ko tu čia dabar putė į vidų, prileis seilių, priseiliuosi. Ir bus bata. Nu, atep jau bata. Čia koks sprendims. Nu, dar nebuvau matęs pultelio. Aš labai tikiuosi, kad jis toliau veiks. Čia žiūrėkit yra. O, koks mundromus. O, kap mundrė su magnečiukas. Tai, na, žodžiu, analogų yra batai. Nieko nebepadarysiu su dėl analogų. Tai mes uždedam atgal. Aš galvoju, gal apkeisiu, kad jau išardžiau. O ne? Užsidėsiu čia, kad būtų su gumikė, tai bus geriau žaisti. Palauk, čia taikais. Su tuo bėgioju. Gera. Nu, nebedaugiau čia ką žiūrėti. Matyti. Uždedam atgal. O, iškart kabarė atrodo. Uždedam toną atgal. Nu, nesakyk pons, bet plakiai išsiarda lengviau negu PlayStation pultelis. Ne, tik PlayStation pultelį gali sutvarkyti. Lengviau. Nu, kaip sakant, kon pip. Kuniginėl. Nu, ir kas dabar bus? Čia dabar reikia taikyti datus žalčius. Nu. O tai tau. O, cakt, viskas. Все. Surenkam atgal. Tai va toks tas video. Nieko nepadarėm, išsiaiškinom, kad analogui pipiec, kryžiuks yra susidėvėjęs, analogo nepakeisi. Tai, o, kaip čia nieks nebuvęs, kapnauji. Grina kapnauji.
Palauk, reikia dėti baterijas, pasižiūrėti, iš vis da veik. O, veik, nu į gerą. Gerą ką veik. Visio, o tai tau. Dabar buvau apsidžiaugę, savo gal ką nors šį sutvarkyti. Savo gal prapūs dulkelės, įkvėpt spūną bitlakiaus. Bet čia, aišku, aš buvau labai didelis optimistas. Tai, kaip sakant, optimizmas baigęs. Čia kaip įdomiai, kodėl negalėjau užpildyti normaliokai, ką būtų. Nu, mes nesuprasim, mes ne dizainerė. A ne? Opa. Dabar atšokinėjai čia. Nu, gal tai padaryti analogai yra, kas čia žino. Kas čia žino, anuvelins. Kas čia žino, anuvelins. Tai va, aš pats analogų nesusitvarkysiu. Aš, kaip sakant, gal ten kažkiek į vidų įlindus kažką būtų galima padaryti, bet aš jeigu įlysiu į vidų, aš antro pultelio neturiu, tai kaip aš būsiu nežaidęs. Negaliu, blemba. Taip, cak. Taip, cak. Baterkė čia. Cak. Ir viskas. Tai ačiū tiem brangiai, kas žiūrėt. Ir iki sekančio mano video apie darbą, apie šiaip blevizgojimą. Ir iki.